Tvarkos ir Teisingumo partijos pirmininkas, europarlamentaras Rolandas Paksas pareiškė, kad Teisėsauga jo atžvilgiu ėmėsi neteisėtų veiksmų. O generalinis prokuroras Evaldas Pašilis niekaip nesureagavo į veiksmus, kurie laikytini akivaizdžiais žmogaus teisių pažeidimais. Paksas teigė, kad generalinis prokuroras taiko dvigubus standartus. Sveiki, jūsų dėmesį ekstra žinios ir svarbiausios dienos naujienos. Stiprinami Lietuvos ir Latvijos santykiai. Prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko su naujoju Latvijos ministru pirmininku Mariu Kučinskiu. Aptarti dvišaliai santykiai, pozicijos dėl strateginių regionų klausimų, priemonės migracijos krizei įveikti, saugumo ir gynybos stiprinimas. Abi valstybės sieja tvirti ekonominiai ryšiai. Latvija yra ketvirtoji mūsų partnerė pagal prekybos apimtis. Kaimynų tiesioginės investicijos Lietuvoje siekia apie 230 milijonų eurų. Lietuvos muitininkai įspėja turistus, jog išnykstančių gyvūnų ir augalų pagaminti suvenyrai Lietuvoje konfiskuojami. Esą šalies gyventojai nežino, jog tokie egzotiniai gaminiai ne tik skatina retų rūšių išnykimą, bet ir yra nelegalūs. Kasmet pareigūnai skaičiuoja dešimtis tokių konfiskavimo atvejų. Tai neužsiminėjama kažkokiam tai organizuotam grupuotėm, organizuotam nusikalstamumu, kad tai dažniausiai yra net ne tikslinė, sakykime, kontrabanda, o žmonės, kurie tiesiog nežinodami, kad egzistuoja tarptautiniai tokie susipareigojimai, susitarimai, įsiveža, ten įsigyja, nusiperka. Pinga centralinio šildymo paslauga. Prognozuojama, kad vasario mėnesio sąskaitos bus vidutiniškai 40% mažesnės nei sausį. Pirminiais duomenimis 60 kvadratinių metrų ploto buto savininkas šildymui tipiniuose senos statybos neapšiltintuose daugiabučiuose vasario mėnesį vidutiniškai išleis 67 eurus. Sausio mėnesį vidutinė sąskaita tam pačiam plotui sudarė apie 98 eurus. Daugiausiai įtakos šilumos suvartojimui turi lauko oro temperatūra. Kauno vadovai neranda, kas galėtų pasirūpinti beglobiais gyvūnais. Prieš kelias savaites oficialiai nutraukta sutartis su skandalingai pagarsėjusia Kauno gyvūnų globos ir kontrolės tarnyba Nuaras. Jau kitą savaitę bus skelbiamas naujas konkursas šios įstaigos vietai užimti, tačiau įmonių norinčių rūpintis beglobiais gyvūnais neatsiranda. Situacija yra kiek komplikuota šitame sektoriuje ir labai norėtųsi, kad visos tos organizacijos, kur dirba gyvūnų klausimais, kad kažkaip nepraleistų, nešvaistytų laiko kažkokiose pykčiuose, bet kažkaip sėstų prie vieno bendro stalo, susitartų dėl kažkokios vizijos, kaip mes čia vystom tą klausimą toliau ir taip, pykčiai visai nereikalingi. Tai tikimės, kad kažkaip tas procesas pajudėtų geresnė linkme. Vilniuje sukurta nauja erdvė mokslininkams. Sostinėje daugiau nei 100 milijonų eurų vertės dviejuose naujuose mokslo centruose įsikurs Lietuvos mokslo branduolys, kuriame bus galima naudotis vienomis pažangiausių laboratorijų Baltijos regione ir visoje Europoje. Vilniaus universiteto atstovai tvirtina, kad nauja infrastruktūra naudinga ne tik studentams ar mokslininkams, bet ir šalies verslui. Čia yra sukoncentruota didžioji dalis aukščiausio tarptautinio lygio Lietuvos mokslinio potencialo. Antra, čia yra sukoncentruotos studijos, studentų mūsų daugybės talentų fizinių gyvybės mokslų srityje. Ryšių istorijos muziejaus ekspozicija liks Kaune. Uždaryto muziejaus vertybės nebus išvežtos iš Kauno. Miesto savivaldybei pritrūko pinigų iš privačios įmonės įsigyti muziejaus kultūros paveldo statinius, esančius senamiesčio širdyje. Tačiau eksponatai bus išsaugoti. Jie nuguls Kauno technologijos universiteto bei 7-ojo forto erdvėse. Šiuo metu likę tušti pastatai greitų metu sulauks permainų. Ten ruošiamas įrengti komercinės patalpas. Ryšių muziejaus atstovų yra tikrai pageidavimas ir sąlyga, kad ta ekspozicija būtų išlaikyta kiek galima vientisesnė. Ir kad jinai būtų ne kažkur padėta saugoti stalčius, bet kad jinai būtų žmonėm prieinama. Ir šitoj vietoj mes tiesiog radom tokius partnerius kaip Kauno technologijos universitetas, 7-as fortas, Lietuvos televizija turi, tarkim, irgi tam tikrų pasiūlymų. Priklausys nuo Kauno rinkos, kaip Kaunas plėsis, kaip čia visi žada, kad užsienio kapitalo labai daug pritrauks, gal užsienio kompanija savo ofisus, kokius prestižinį vietą gali turėti. Daug variantų galima gildenti. Ir tradiciškai žinių pabaigoje apie rytdienos orus.
Paskutinė savaitės darbo diena Lietuvoje bus debesuota ir be kritulių. Penktadienio naktį sinoptikai prognozuoja apie 0 laipsnių. Tik sostinėje bus vėsiau iki minus 3. Įdienojus Vilniuje laikysis apie 0. Vidurio ir šiaurės Lietuvoje termometrų stulpeliai rodys apie plus 2. Tik Klaipėdoje bus šilčiau, iki 5 laipsnių aukščiau 0. Dėkoju, kad žiūrite Ekstra žinias ir atsisveikinu iki rytojaus.